Tirando na marcha, cara. Vou com esse blog macho. Uou. Nors sveiki gyvi, gerbėmėjai žiūrovas. Čia įdomių dalykų įvyks. Planavau vienepkit, gavos kitep, tai čia ir gražiausias dalyks, ko galėm padaryti roleplay. Nori būti pergalings laimėtos, kartas turi ir pralaimėti. Tai šiam epizod visokių va tokių bairių pamatysit. Jau iš tam neįlai, jau čia pamatėt, kur ginteris jį pakeltom rankom. Kažkas įvyka, kažkas buvo, kažko prisidirba. Arba ne. A jo, a ne, a ne, ba, visą laik jo. Nes ten gali rasti žaidimų. Gali parduoti savo nebenaudojimą techniką. Naują techniką, susirasti, kas pardavinė. Aš jau savo, jau šimtą kartų sakau įmėsiu. Bet galbūt, kai jau šitą tas epizodas išėm, arba jau esu pardavęs savo tris stacionarius kompus. Nu, kuo mums istorijai prasidėjai? Nu, pirmoji kompa streaminėms, tada antrasis buvo, tada jau buvo trečiasis, dabar jau turi ketvirtai. Tus pirmus tris sakau per nebą, pardausiu. Jeigu kas, linką paliksiu, jeigu jau pardau, tai pavėlavo. Ir nebą už pirmą pardavimą, tu gali 10 gauti, tau draugs pirmą pardavimą įdės gal 5 gal. Visi laim. Už žaidimus irgi perka, tebėkit kodus. Aš kol kas dabar neturiu jokį kodą, ko jūs galite gauti. Tik ap kodą į linką, spaudžiat video aprašymą į pasiemą. Leka! Nu tai kon, gerbėmėja, girdėjau, ką vykst vakarėlis šį vakarą serverį, nu, SDRP, Los Santos valstijo, paveizykit. Va, čia jau metaniai fotografijų, kažkur buvo skelbėms, va. Mausiam, o kodėl mes mausiam, pirms dalyks Ginteriau re kontaktų, kad jums galėtų pasamdyti keletą žmonių, nes Ginteris turi įdomių darbelių. Kokių darbelių turite, jūs jaučiu pamatysite epizode ir jo, Ginteris su viena sutar, su kitas nesutar. Nei, durant sakės pam... Nu, suvantau, kad labą keitą, kam nors pamerkėjo akį. O dabar vakarėlis, tai mums, man atrodo, re pasipaušti, persirinkti šitą darbą užkrautuvę, kur nors. Dailia, užsimeta. Nu, tokį. Casual, laisvį stiliuką, biški. Gal šalt, bet, nu, ko želžina. Rimtam vyro, for strong man, small pin. Nu, supratot. Cold water, cold weather, for strong man, no problem. Sveiki. Labą. Čia jie jiems? Jiems, kitoj pusėj. Einam, tą pačių subtikrinsiu legalės tiek. Aš norėjau žiūrėti. Jeigu norite, galite apsukti gatvės pusę, aš jūs apsitikrinsiu dėl piliečių saugumo. Jo, be problemų. O, gerai. Kaip ir nieko neužšipiu, galite įeiti. Gero. Dėkau. Buvo. Gerą vakarą. Tam šitą. Ei, ku nors. Nežinau, ko pasiūlyti turi. Ei, vodkės. Grinduots. Gal aleliaus vein. Tep saugna, tėva. Tai tik atvažiavo, nu kun šia blūdys. Už vairės mačiau viršo policijai per didį sudį. To gert. On tai nebėl. Žiūrėk, aliminiau. Gerdė aliminiau. Aš tau atleidau už tau nesusipratimą. Tai aš jau supratau, praeitsyk. Bet visiek, aš norėjau su tavim pasišnekėt, bet ne kondicijo, matau jėsi. Ne. Na tai gal kitsyk. Numerį turi, žinai. Aliuks, tau 30 dolerių ant stalo. Tau, aliuks. Ai, kol susigaudžiau, kuo tu čia turi omeny. Pas auksinis būt. Gerą dieną. Gerą dieną, ką geram? O tai moni pamiršo aptarnauti. Nu, dėkau už gyrimogą. Panaiti čia negalima, eiti čia vip ložio. Supratau, galvojau, čia gal prisėsti irgi. O kaip vakarėlis? Nu, normalia, gal goblaivis atrodo keista. Ne, nieko negirčiu, gal nori kažko stipriau. Kuo tep? Gal kažko stipriau nori iššau. O ko turi? Ratą, 500. Fum. Nebūs, blek, policijai čia pririšo, kur nors. Čia, ką maladėt. Jeigu tris paėmų, nulais padara. Nu, tris jį padarysiu. Štuka, tris viskas, ta prasme, ėmi, tavo pasirinkti. Blek, nu davai, daug. Eina, biški čia už to. Ėmk, tris. O, dėkau. A, išneša nus gera čia? Išneša, fantastinį gyvenimą. Fantastinį gyvenimą, sakai. Bet Ginteris, kadangi yra verslininkas, Ginteris labiau norėtų tas tabletės perparduoti. Policija. Čia jie sukonfiskavo mašinas. Oi, Ginteri, labas. Labas, seniai matyti, sakau, tu. Nieko, mes šiandien šitam šešią tartį kalbėti, žinai. Dėl darbų? Jo.
O į vakarėlį atvarė ar čia rame? Ne, neįleidžia mane. Diko neįleidė? Sumušau čia vieną, kiek suprantu savininką, biškį ten buvo. Supratau. Tai žodžiu, nenukirsam nuo temas, aš trumpai, biškį ten skubu, žiūrėk, aš tau turiu dovanėlę. No? Čia, kad gal nežinau, gausi mano pasitikėjimą, nežinau. Rodik. Ne, prašau, paimk. Kunčinavė. Ai, nu aš pats tokį turiu. O tu žveizėk, ar aš tavę kontaktų turi? Jo, tu man neturi, ir aš tavę turiu. Šitą kontaktų užsimės, jas primink vardą savo. Kontanis, žiūrėk, aš tau buvę, ką numaisiu. Palauk, bet aš sukėtų kažkokį kontanį, aš susimaišiau iš vis, su Veinu Untin šnekėjau mechanikas, kur ir. Ne, mano yra iš kur. O aš tavę įsivedęs esu Untinis. Čia jį problem didžioji. Veizėko, dėl darbų aš... Galbūt, kad turės tokį įdomį darbėlių, nežinau, žina apie žuvę įspjaustymus, pagaminti produktą. Žinau. Tai galbūt, kad aš gausiu kitų veitų, kur nebus didelės konkurencijos, gausiu kelias kiekės sutvarkyti ir žina, sutarsiam kainą. Paskambins, mano numerį turi, tai paskambins. Na, gera, davai, laiminga. Kun žvalgas? Nieko, laukia draugo. Ne, norit linksmybį su draugu. Aš buvau video kontui, per garsitimo muziką. Kokį linksmybę? Baltų. Baltų linksmybę? Na. Nu, gal ir tai nieko būtų. Po 5 sen. Gerai, žiūrėk, daug porą aš tau toj pat. Nu, bet ne, čia ne, tu. Po tą priekė policijai. Ambrasdis ant kampo, ką čia vyksta. Šnekamės šitą su pažįstamu. Panama, kiek įmau mašins, normalio. Kiek tu norėsi? Tai ką, žinau, daug kokį 4, pažinau. Kažką tokio. Porą, davai, porą. Tai bus 1000. Tūkstantis? Nu. Gerai. Ne, nu, šveis, kur palikau. Kas tu čia pinigėlis įsitraukiu iš kišenį. Nu, davai. Nu, vo, laikyk. Nu, malonu. Nu, davai, laiminga tada. Po vieną. Jo, abiejų nešaugų. Učiau, taksi darbo. Kun? Taksi? Nesupratau. A, žinita. Žinita. Kunčita da. Kunda tydo. Okei. Čia tas, kur Japona rūpėjina. Malonėt, žiūrėt. Tu? Taksi. Aš. Taksi? Va, pralėki. Vūčia. Kun, čiau taksi. Tau reik taksi. Šitą taksi. Wow. A, žinita. Žinita. A, žinita. Žinita. A, girdi? Žinita. Taksi, nam reik. A, darbus vūčia. Jis girtas yra. Taksi. Ne, jis čia japonskų jonskų. Ne, jisai girtas. Nus taksi, aišku. Žin, blėt, nesusigaudo, aš kuntu šneki. A, žinita. Vardu. Nu, vardus. Vūčia. Vūčia? Vūčia. Vūčia. No. No. Darbo. Vūčia. Aš nedarau taksi darbą. Tau reik darbą? Vūčiau darbos taksi. Ai, tau darbsi taksi? Taksi. Ai, aš galvoju. Tu taksi. Ai, ar mon reik taksi? O. Nereik. Tau. Šimida tunda tidlo. O, a, tau taksi. Mon nereik. Nereik. Aš rams, taksi nereik man. Okay, aš dar tik atvažiavau. Okei, okay, tak. Okay. O, polo, okei. Okay. O, gal, okei, okay, o nam reik taksi, okay, sakė. Polo. V**, geras šitas. Jau antrusik vėl apieškojus manėm ar galėti? Sveiki, aš jūsų neapieškojau. Tai tavo draugelis apieškoja, ar čia žiūrėk video būti? Užėkite. Dėkau. Ontan. Plecha, sumaišiau aš tavim su kitu Ontan, čia iš vis jaukinga gavos, nu bet nesvarbu. Ten Untanis buvo, tu Ontanis. Tu mecha. Aš niekas tojas negirdu. Ech, tu p***s. O kokis vakars geruma. To įkvėpti jau grįnų orą, rek. Bet ne, jau pražvalyja. Davi, kažkokia merga atvažiavus pilna pirgirdimo mineralinio sako. Ai, galvojau, merga davi. Nu ir iš vis pražvalyti. Nu. Bet kainau 500. Bet tada aš viską išleidau ambarą, už tokį padėjau ant registalius. Tai. Turi baltųjų skrajoklių, žinok, kaip sakai. Stengiuosi atsisakyti. Na, supratai, ten. Tėvai, jeigu šiandien nieko nebegausiu išgerti, į baltą arklę bus. Sakau, im kitų arklių baltų. Jeigu aš tau kasietniką duosiu. Šiaip, supirkinėjau, bet aš kasėjau už kasietnikus, aš po 150 du. Tad nebent į skol 350. Arba nuolaidėlį padarys garažį, ką reikės mašininkui perdažyti. Viskas, sutart. Tu man duodi ir aš tau padarau nuolaidėlį garažį. Kiek sakė, kainuoju tą šutį, kur turi? 500. Tai aš tau už 700 užsirašyti planknotą. Ontonis už 700 sutvarkys. Nesvarbu per kiek kartų. 700 saskait. Nu, gal žodišką atsiminsim, nereik čia. Nu, ką nori, aš tai atsimins. A, girdi, bet mon
Mon tom šeimininkui nieko nesaka. Gerai, gerai, ramiai. Buvo malonu turėti reikalą. Paslydo, aš pats. Atsistoti reikia padėti. Pats, nekelkit, pats aš pats. Paslydo, kur atsargiai čia ledas. Nu, paslydo. Sveikulis, dar sykim. Gerą dieną. Jo, aš nekėjomės. Jo, kalbėjom. Davai, dar tris. Saltas turiu kažką kitą. Uu, pardavė visus? Mhm. Kon turi, da? Batonėlių turiu. Ten nachui. Tu nebeturi? Tu tai nebeturi, tik batonėlis. Negali gauti nieko. Žinau, kas turi. Eina, papasakosiu, kas turi. Žiūrėk, dabar iš jos pradinį kiemą. O kas čia? Iš jos baltas mersas. Išlipsiu toks su paltuku. Tai pasi, paklaus, kas šiam viską parduoju. Nenoriu šiek, aš jau su tavim kontaktu užsimėsgiu. Karočiui, turi tu tablečių? Aš? Jo. Turiu. Duok man, paskui. Duok tris man. Aš keturis vaikus paimčiau namą. Jeigu su nuolaidu. Tai žiūrėk, tu jūsų ir kalbėk, dabar aš jūs suvečiu. Tai palauk, čia tavo draugus ar nedraugus? Draugus mano. O dabar aš sakau, keturis paimčiau. Kiek tu palauk mano vien padarė? Tai dvi štukas. Aš su nuolaidu padarė. Ne, aš už dvi tad neįmu. Man už, palauk, tu štukai tris, už tris, kiek čia gaunas vienas. Tai jeigu keturis už šeši, už štuk šešis. Keturis, blech, čia man pačiam minusus tada gaunas. Tai gerai. Už štuk septynis. Jas, gerai padaryk tiem šitą kainą. Kiek tu keturis, ne? Nu, davai, jeigu už štuk septynis. O patiktas ir viskas. Nu, opa, viskas. Kuo vardu pats būsi? Juozus. Juzėlis, nu super. Kažkur girdėtis tu man. Taksi? Direktorius. A, aš sakau. A, tu čiurkai įsidarbina, ar ons, aš netepanau, supratau. Ne, blechu, įsidarbinau, supranti, anis restoranų nori atsidaryti, sakau, prasimai, iš berniokus ant kalbos, da pareimiau jau šitą verslų visų biškį. Atsiprašau, bakūrai. Nu, atsiprašau. A, aš sakau, ne, susišnekė, nu, spriejai brimon, sak, darbo rek, darbo taksi, sakau, aš nedaudau, juk taksi darbi, sak, ne, aš dirbu, tau taksi, ne, rek, sakau, davai, laimingai. A, tai aš sakau, žinai, prasimai, iš berniokus biškį ant kalbos, nes pakal kas to žodinio laksta, anis. Ir nėra, nelabai, anis gerai susišnekė, tai va, dabar prasvašinėjai, sakau, tegu. Pak, aš tau numerį neturiu, man atrodo, daug jau užsi. Nu, jeigu kokį renginuką organizuosiu savivaldybės paramos rankės, galiu man iš karto skumbinti darbą, darbuotojai ieškosi darbą, biržas direktorius būsiu. Aš darbų iš tikrųjų ieškosiu pasamdyti, bičiuliu. Juzėl, šitą, majak numetu, Ginteris, jeigu nesis neturi numerios, kažkur buvom. Tai gali įsivesti, Ginteris, sakau, būsiu, bet iš tikrųjų rimtai, žinau, kad kelių dienų bėgę aš ieškosiu kokių 5 žmonių pasamdyti. Kiek valandų? Ko, kiek man valandų? Ar metų? Vien valandų kiek. Žmogui mokės nori. Ai, už val, ne, aš už darbą. Na, nu, man sakau, aš neįgausiu. Kitokia aplinkoja sutiksiu. Jo, aš sakau, dabar čia pliurim, dabar tas trins aplinkau, čia davai, insprant, kit prant. Nu, tai va, aš manau. Numirs turėm, susisieksiam. Drusiai, visadu. Nu, davai, malonu, laiminga. Užtvirtinam. Tam rozui. Davai. Sakau, prie to bar čia ryšiaus nėra kažkas. Visk, matau, nu. Nu, jeigu reikės su vaikės, norėsi dar, turi prisais. Alio. Girdėjai, ką pasakiau? Nutrūko ryšys. Na, girdėjau. Sakau, jeigu su draugelės norės, prisaisi dabar turi da keturis. Skamtelis reikės. Nu, davai, tad laiminga. Ginteris dabar supirkinėja žuvelę. Konkurencijas duoda kitiems supirkėjams ir samdys žmonės, kurie galėtų perdirbti žuvelę. Ir už perdirbtus produktus duos pinigėlį užsidirbti. Gerą vakarą. Sveiki. Čia kažkas atsitiko, kad avarinis jungia tarsi. Oi, ne, telefon, paskui matau, kur pareigūnas, norėjau pasižiūrėti, kur važiuoti, paskui galvoju, pareigūnas stovot šalia, pasakys, telefon vairuoju, da nubausti, nenoriu problemų. Supratau, šaunuolis. Gerą vakar, geros tarnybos. Ką tik dar paskambino, sako, paimsiu tas tavo likusias keturias. Va, jau ir pareina. Žiūrėk, va, ko tu staigus? Tarp pavažiuoti iki šito, iki bankomato. Iš tikrųjų, gali bankui ten paskirti parašyk už darbą, kur nors ten nesvarbu. Nu, tai ko, vakarėlį nesėdi? Tai, man verslų svarbiau, tas vakarėlį, žinai, tada įsidai. Kiek aš tau skolingas, du? Du bus. Nu, gavo į bankelį. Jup. Greitai, tai čia suvaikšta geras bank. Nu, jau, 2023 jau. Nu, davai, laiminga, varau, širičia. Pagadieną. Sveiks. Nu čia aš parduodu tą žuvikį. Ai, palauk, kuo tu čia turėjai tiksliai? Palauk, tad man reiks susidauginti. 8 metalus,
11 ešerių 5 karpis, ne? 4,50 bendra gausi. Ei, gerai! Čia da, tvarkinga pinigėlė. Nu, davai, laiminga. Tai va, versliuką Ginteris daro tokį, čik čik greitai viską, nuperka, parduoda, jeigu reikia kažką. Bet šiaip jo, supirkinės žuvį, duos žmonėms išdarinėt žuvį, iš ko gali padaryti maisto produktus, tada iš jų pats atgal nupirks tos maisto produktus, kai jie atliks darbą. Taip žmonės galės užsidirbti, tik aš kaip Simas, ne kaip Ginteris, noriu paskatinti žmonės daryti unikalius personažus. Ir labai apgailestauju, ir jeigu bus labai lame ir tokie standartiniai personažai, gangsteriai ar koks visi daro jokio originalumo, aš stengsiu jų nesamdyti. Man patinka, kai žmonės įsikuria į personažą. Pavyzdžiui, tas žuvies, tas japoniškai, kad ir sunku su juo susikalbėti, bet tikrai aš visai jį linksmai pasamdyčiau kokiam vienam kitam darbeliui ir kažką, nes nu yra faina ir originalu žiūrėti tokius sukurtus personažus. Tai didelė pagarba tiems, kas kuria unikalius, kietus. O toliau, kai mūsų verslas seksis, jūs tai pamatysite. Darova, kur tavo balsus girdės, kas toks esi? Aš esu, reikia, Ai, mėgstinis. Bet užsinti, dabar dar nevažiuok. Aš negirdėjau, tu trukinėjai ryšys, nesupratau, kur tu esi. Aš esu savo kiemę, bet tu dar nevažiuok čia. Ta prasme, žinok, 5-0, suka ratos. Kas tokiai? Nu, sukasi 5-0. Kas į 5-0? Gaulės. Nu, tu... Mėnta? Nu, kita vadina, jis mentas kitas. Jo, no, supratau. Tai aš turiu, žinok, parduot, jo, bet dabar nevažuok, aš to paskamčiu, kada gerai, čia bus naktį, nes, nu, tada 5-0, samina. Ai, supratau, nu tai brauk žinutį, arba geriau žinutėm, žinok. Ne, labai aš kelu ragelį. Gerai. Alio. Galėt važiuot. Ja. Aš važiuoju be šviesų ir lėtai. Nu, gerai. Tai, o kur atvažiuoti? Atsiūsi man kur atvažiuoti? Kur dar kartą kalbėjau. Pamėginsiu atsiminti, davai. Iškėt miestą gal paralik, tu jau bus 3 minutės, 2. A saugia vis dar važiuoju, šveis įsijungtą galiu ramiai važiuoti. Jo, bet ta prasme, kai atvažiuosi jau, kažkur link tako jau šviesas išjungti ir pirmėti. Supratau, sakė šviesas išjungti. Smagus dalykas, kad jie čia kuria juododžių gaują, kuri irgi yra. Dar nesusidūriu aš su jais, bet mačiau, kad daro kietą gaują. Ir jie yra užsikovoja šitą hudą. Neįsiduoja, čia nepakiš Ginterio, neprikjaus, nepritarys ką nors. A, čia tu, blecha, net pažinau. O, tai liepkam lauk. Einam, aš atneštu za tą. Mėgstin pasikeitė. Kodėl jūs tiek važinėt su tik mentalo laužu? Čia net ne mašina. O kas į blogą mašiną? Vau. Rankas. Stovėk, juočki. Nugara. Judėk, jis gausi kuprą. Ateik, klaunas, apieškosi jį. Pinigus, mužikai. Klaunas, apiešok jį. Ant kelių klaupkis, nejudėk. Mašina, trakink. Išsuksiu ranką. Bet ką aš atrakinsiu rankas iškėlis? Tai nuleisi rankas ir atrakink mašiną, labai viskas paprasta. Turiu rankas. Važiuoja, viskas. Davai, eik, apsisuk į galą čia. Eini. Eini iki pat tvoros. Vsio, stoji. Kas ši kurva įvyka? Pakiša tu čia manima, kas? Suklesti, 5-0. Aš norėjau tada taras parduoti. Lokiai, kemkės.
Stau draugelis? Čia mano homie, OG. The fuck happened, bro? Sugrįstamas, tu sei. Aš norėjau žmogų parduoti su naštas, atlikas, paliet. Kurva, mašiną nupisa. Yo, OG, who's that dude, bro? Aš jau norėjau tik naštas, atlikas. Suka, suka. Kazi, jūs savo FIVO kaukutę sakot, bl***. Jūs policija reikia iškveist. Ne, turi kur telefoną. Turi telefoną, atpisa į telefoną, ton. Iški, mančiau, kad bičių įtampas buvo pas... Nakoj, aš tai pareiškimu rašysiu. Ne, vėlokinė, bliok, čia ką, šis geros tunsus turi. Jo, jo, aš čia vietinis, jei ką, gimęs ir užaugęs šitam. Davai, mėgstinė, aš nakoj, enu į policiją. Palaukit, tai čia, aš man čia senus lamputės, nežinau. Parodžiu. Jo, va, prašom, čia esu žadu. Senus lamputės perdegė, dabar atme homis sakys. Tai tuos, tai na, kiek čia, to 30 žalių. Po 10 užvein daug, man jis du, 30, ne, gali daug. Uuuuh, tu ku... Kap kažkas kinties šį vakarą arba kitą vakarą. Ojojoj. Čia ne, aš vėjinu bahūrą balsą atpažinau, tas myžaltašis, kur daugiausiai šnekėjo, žinau, kas mums įtoks. Čia žinau, man atrodo, kažkas kinties šį vakarą labą. Palauk, aš tave nuvešu. Ai, nereik, aš į policiją važiuosiu, jeigu jūs nenorit, aš nebejuok, jūs nekaziolin. Kurva, kurva, Gintaris, bet prasileido. Nu, okei, okei, okei. Jū. Nu? All good, bro? Ne, chuinė, bled. Jū, kas nutiko čia, kas čia pravždė? Na, chui, kurva, p***s, kažkokie šūdmalė, bled, vaka, na, chui, keulis kaukėm išbėga, bled, nu, p***s, mašin. Pa, tai tu dabar neturi, kai grįžti? Aš einu į mentūrą, kurva, parašys pareiškėmę, aš jau žinau, kas veins buvo, bled. O tai tavo ir vagali viską atkirti? Viską, na, chui, atpaėm, bled. Jau, dude. P***sa, bled. Jau, pas mane nelabai veikia, bet jeigu pažadėlį rajonę nekviest, panaudot mano. Dėkau tau. Jau, tik skolings. Nekviesk, faivau. Nekveisiu, aš pats nausonas mažiausiai reikalų noriu. Jau, okei. Sorry, bro, kad čia tai tau nutiko. Davai. Just picked up some bands, come again, they do what I do, I'm like Simon says, yeah, I'm the running man.